Sveiki, brangus kolegos. Šiandieną randamės... Nu, prasidėjo, vadai. Sveiki, brangus kolegos. Šiandien randamės prie Nevėžio, išvažiavę į gamtą, truputėlį prasiblaškyt, kaip sakant. Bandysime Steel firmos jaukų šiandieną. Pagal jūsų prašymą parodysiu, kaip užsimaišyti jauką teisiklingai, kad teisingai būtų užmaišytas jaukas. Tai... Realiai tai nėra kažkoks labai didelis stebuklas, kas truputėlį domisi žvejybą tikrai tą dalyką labai gerai žino. Labai plačiai aprašomas, literatūroje, netgi ant pačių jaukų daug kur rašo, kaip teisiklingai užmaišyti. Tai pradėsim žodžiu. Pradžioje, aišku, reikia vandenuką pasisemti. Imam vandenuką. Imame kibirą, tokį ganėtinai talpų. Čiumpam jaukus. Bandysim karšinį šiandieną užsimaišyti. Aha, dar perplėš reikalų yra. Nu, pokelis 2,5 kilo, labai daug, tikrai man tiek nereikia. Klausyte, maišausi, manau užteks. Šiuolaikinė technika, tikrai reikalingas daiktas kiekvienam žvejui, pagal kišenę, sakysime, grėlę šią laikų galima tokią akumuliatorinę nusipirkti ir už 12 eurų, taip kad čia nedidelė bėda. Turbūt galva žymiai, kokybiška galva tikrai žymiai brangiau kainuoja, bet būtinas reikalas. Lengvas prasukimas, dabar pradžiai įpilame šiek tiek vandenuko, neperdrėkiname tik tai, prasukam. Nu va, jaukas sudrėko kažkiek, tai visą laiką pradžiai labai nedaug pilu vandens, kad jaukas sudrėktų šiek tiek ir jisai pradeda pūstis, jisai atidaro save, atsiveria tiesiog, kaip sakant, priimti sekančiai dozei drėgmės, kurią mes ruošime. Tikrai ne tokia kažkokia, tai visiškai paprasta. Naudosime karšiams skirtus skysčius. Aminodipas. Bet čia labai didelė koncentracija. Tiesiog tą dipą naudosiu kaip sirupiuką, praskedžiu vandeniu. Dėl kvapo, dėl skonio, daug jo nereikia, nes labai aktyvus. Kad. Palaukiam keletą minučių, kad mūsų jaukas atsivertų, truputėlį įvertų drėgmės. Tada pilsime jau antrą partiją, kaip sako. Na kągi, jaukas truputėlį pabrinko, vandenų, kaip sakau. Atsidarė visos poras, dabar pilame savo sirupiuką, pridosim kvapo, skonio. Labai stambi frakcija, karšinė, sakyčiau, karpių netgi galėtų tikti tikrai. Thank you.
Na, taip, kad lengvai liptų. Ir paliekame vėl keliom minutėm, kad jisai normaliai, pilnai dabar įsigertų, būtų pilnas kupinas kvapo, skonio, kaip sakant. Po to dar dėsim paslaptingų tokių visokių reikaliukų. Svarbiausia, jaukai yra neperdrėkinti. Nu ką, reikia palaukti dar truputėlį, užsidengiam dangčiu. Tegul jisai brinksta, ten šutinasi. Na kągi, mūsų jaukas jau išbrinko. Du brinkinimai padaryti. Dar truputėlį vandenuko. Ganėtinai drėgnas. Nu ir dabar paskutinis akcentas, ką mes dedame, tai dedame bioaktivatorių. Jisai matote su skoniu toksai, ką jisai duoda, jisai žuvytei sukelia apetitą, žuvytė greitai niam, jėda, ir bioaktivatorius greitai jas priverčia tuštintis. Ta prasme, praeina kiaurai žuvį, maistas įlindo ir išlindo, ir jinai vėl nori valgyti, vėl jėda, ir jinai mums taip labai techniškai ilgai kimba, žodžiu, nepersisotina žuvis. Nu ir dar tradicinis variantas, tai yra džiuvėsėlis, kad išsiskirtų jaukas ant dugno. Matot, kaip gražiai džiuvėsis pasiskirsto, ryškus, gražus. Tikrai, sudominsis, taip manyčiau, žuvytėj turėtų būti įdomu kamešė. Nu va, jaukas kaip ir paruoštas praktiškai. Uždengiam. Paliekam dar kelias minutės ir galim drąsiai žvejoti. Na kągi, kolegos, jaukai paruošti. Tuoj pradėsim žvejoti. Šiuo atveju, sakykime, aš dar nenaudojau sietų. Šiaip realiai, gal dažniau sietą reikėtų naudoti, jeigu, sakysime, jūs norite jaukas, kad būtų puresnis. Maišant rankomis, tai tiesiog būtinas reikalas yra, bet jeigu jūs maišote su šiuolaikinė technika, su aparatėliu, jis labai gerai išpurena visą jauką, tikrai nereikalinga papildomai perleisti per sietą. Nebent jūs norite ten sumažinti, išimti kažkokias tai didžiasias detales, kad jaukas pasidarytų truputėlį toksai skurdesnis, sakysime, mažiau to stambių detalių įvairių. Tai va, tik tai tuo atveju galite pasinaudoti su sietu. Šiuo atveju mums kaip ir nereikia, bandysime su stambiu jauku, tikimės gal netgi stambios žuvies. Nei žvyno jums, nei uodegos. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą. Žodžiu, pagrindinė taisyklė jauko paruošime, niekada neužpilkite vandeniu iš karto labai stipriai. Žodžiu, turite drėkinti palaipsniui, minimum per 2 kartus. Galite per 3, net per 4, po truputėlį, tada jisai išbrinksta, atsidaro visas jaukas, atsidaro savo visas detales, visus kvapus paleidžia, vienu žodžiu. Pagrindinė taisyklė, nereikia perdrėkinti. Jeigu padarysite košę, jisai jums visiškai nedirbs, be reikalo sumesite į vandenį, žodžiu, bus tikrai pasitvirtintas posakis, pinigai į balą bus išmesti. Žodžiu, laikykitės elementarių taisyklių ir tikiu, kad jūsų pasiekimai mus nustebins. Iki kitų susitikimų.